Chapter 1. Hello. Hello. My name is Andre. And I'm not Sergey. To the crew lead bus number 7. What's up, bitch? I ain't gonna never stop loving you, bitch. I'm gonna say it's edited. Dienoraštį dabar. Anna Frank's dienoraštį. Chapter 1. Matome žyduką labai gražų. Šypsasi žydukas, bet nežinau, kas po to bus. Gniol. Ne. Baik. Aš truliai bus atvažiuoti. Let's go. Čia, kitą pirmąjį atneš šitą video ir pavyzdžiui blogas mokti. Exceptional. Na, iš čia reikia. Filmuojam. Look at that dreams, bro. Tik čia. Wow. Čia prekinu ir toj prekinu. Žiūrėk, kaip profesionalai dirba rimbūdį. Aš žinau, bet aš neturiu dėklių, kad čia mano suskaldytojus. Aš profesionalas. Look at that woman go. Čia kaip Elena, tik tai su juodu paltu, nes... O žiūrėk, koks meniškas šūvis, kaip praeina žmogus. Žiūrėk, klausim. Turi būti kaip jau. Kad matytųsi pro šitą. Adai, filmuok mano pirštus. Nesimato nieko, mes čia aprukojom. Mes visą langą aprukojom. Hell yeah, dude. Shit, hell yeah, dude. That's just what I want. Worth it. Einam, pareklamuosim. Čia. Galit būti čia, palaukti ir aš jis negrįžiu. Mes čia įeisim. Čia. Aš papilmuosiu ir mane sponsorim. Čia Elena. Labas, Elena. Labas, Elena. Kaip? Paklaus, ką įsivuojam. Aš pasirodo, subraižiau kažkoje mašiną ir melakėjo mane kaltot. Adai, sumenmetik tokią patį, davai. Lemba šviesos balansą. Aš pasičiau turi galiogą iš... Jis nežinau, jis viską aš balvoju. Troliai bus, jis tovim viską pamoju. Jo, aš einam... Ar tu turi vlogus? Taip, iš kurio vlogus. Man prašyčiau mokėti už tai, kad mane pamoju. Gerai, kad aš iškūdų mokyklą. Tai mes irgi varam. Rimgūdas varam. Ne. Jis žino, jis ne. Aš žinau. Žiūrėk, aš sueditinsiu tokį meilę. Tokią širdį didelę. Oh my god. Jeigu gerasi bus trigger. Tai lapsą reikia. Mums reikia peržiūrų. Jam reikia peržiūrų. Parodyk Rimgūdai. Rimgūdai parodyk the juicy stuff. Va, reikia. Aš juicy stuff filmuoju. Pavlai, žiūrėk. Jau, tai šitą juicy stuff. Turiu galvoj šitą. Juicy stuff. Ne, daugumą aš tavęs nefilmuoju, tu šūdų. Šūdų.
Noriu namo. O, drąsulis. Kai melagis. Kai meluoja. Kai meluoja. Aš viską dokumentuoju. Rimgaudas ras savo pamestą į diržą. Sėkminga medžioklė. Rimgaudas susirado patę. Rimgaudas sėkmingai susirado patelę. Man reikia išmokti. Nežiūri. Dar vienas naujas romanas. Oh my. Oi, Domantas. Domantas pirmą žingsnį padarė. I'm gay. Grybšelk už pasturgalę. O, pagalbėjau atrodo. Ir aš taip atrodo. Čia tiek šūdino kontento bus. Klaudė, o man. Va būtent. Dėkto stuoja. Vape Nation. Tu startas jau. Nesiaugiu tave nekelti daug pareigų. Jo? Tik manęs nebūtų. Taip. Nes aš taip gėdus. Sveiki. Nes man tai negėda vaukščia. Jo? Aš jau. Gerai, mes varam, tada aš pasadą varau, padėsim. Rimgut, žiūrėk, gerai? Doma gali kelti. Ant thumbnail'o bus. Kai aš Pavelą kelsiu? Gerą, kai saulė leidžia sauksą rėdama. Gerą, kai po langais dainuoja su tema. Argi ten partizanų yra? Pagrėpsiu rankos, tik nepaleis. Iš rankų duos dovaniklę. Sveiki. Video. Fuck this shit. Numerus įsimint reikia. Šiuo mėnesio 28 diena, 2017 metai, pirma diena, kai susileidau narkotikus tiesiai į veną. Šiaip tai pašalinio efektų nepastebėjau. Labai blogai nėra, tik tai, kad aš svego daugiau turiu. Nu tai ką, sakyčiau,
Reikės dar kartą leistis. Atsisveikinu. Aš nesugražiau mašiną.